Sveiki prisijungę prie MP Bank portalo arba kitaip vadinamos investicijų valdymo sistemos IVS. Lango viršuje ir kairėje pusėje jūs matote pagrindinės meniu juostas, o pats langas yra suskirstytas į 4 dalis. Investicinio portfelio turinys, portfelio vertė, vieneto vertės pokytis, mokėtinos garantinės įmokos ir kitos sumos. Investicinio portfelio turinyje pateikiamos turto klasės, iš kurių susideda jūsų portfelis – akcijos, obligacijos, fondai ir pinigai. Investicinio portfelio turinyje pateikiama informacija, kokia dalis yra įkeista ir kuria dalimi galima disponuoti be apribojimų. Taip pat nurodytas išvestinių finansinių priemonių turimas rezultatas bei suminės investicinio portfelio eilutės. Žemiau, apatinėje kairėje lango pusėje, minėtas investicinis portfelis pateikiamas kitais pjūviais. Detalizuojama finansinių priemonių įsigijimo vertė, dabartinė rinkos vertė ir gautas pelnas ar nuostolis, kurios skaičiavimo metodą galima pasirinkti iš 3 – FIFO, LIFO arba vidurkio metodo. Viršutinėje, dešinėje lango pusėje jūsų patogumui pateikiamas investicinio vieneto vertės pokyčio grafikas. Jį reikia interpretuoti taip, lyg jūsų portfelis būtų investicinis fondas, o grafike pavaizduotas investicijų rezultatas atspindimas kaip ir investicinių fondų. Ypatybė ta, kad jūsų portfelio ar fondo vieneto vertės pokytį įtakoja tik jūsų investicijų rezultatas. Tarkime, jeigu jūs papildote savo investicinį portfelį piniginiu pervedimu, tai šis papildymas įtakoja tik jūsų turimų fondo vienetų kiekį, bet ne vieno vieneto vertę. Apatinėje, dešinėje lango pusėje, dalyje mokėtinos garantinės įmokos ir kitos sumos, nurodytas užstato pakankamumas ir reikalingi mokėjimai atpirkimo sandoriams, apsikeitimo finansiniais instrumentais kontraktams ir paskoloms. Tuo tarpu pasirinkus šalia portfelio turinio esančią skiltį apie portfelį, jums pateikiami komisiniai. Viršutinėje meniu juostoje pasirinkę punktą F rinkos galite rasti akcijų ir fondų, uždarymo kainas, dienos pokyčius, kiekius, kuriuos galima būtų nupirkti arba parduoti biržoje atitinkamai mažiausią pirkimo arba didžiausią pardavimo kainą. Norėdami surasti reikiamą akciją, tai galite padaryti pasirinkę biržą ir paieškos laukelyje surinkę akcijos pavadinimą arba trumpinį bei paspaudę mygtuką ieškoti. Šiame lange jūs taip pat galite pasirinkti konkrečiai akcijai ar fondui pateikti pirkimo ar pardavimo pavedimą. Toje pačioje juostoje teisiniai dokumentai yra išsaugoti visi jūsų pasirašyti dokumentai. Punkte ataskaitos galite pasirinkti peržiūrai ir spausdinimui išrašus iš pinigų ar FP sąskaitos bei pagalbinės ataskaitas už jums reikiamą laikotarpį. Jums tereikia pasirinkti norimą ataskaitą, suvesti reikiamą laikotarpį ir spausti generuoti. Skiltyje virtualus portfelis jūs galite susikurti bandomosios versijos portfelį, sudarydami jį iš norimų finansinių priemonių. Portfelyje galėsite matyti vieneto vertę, jos pokytį, portfelio istoriją, pateikti pirkimo ar pardavimo pavedimus. Pasirinkę meniu punktą nustatymai, jūs galite keisti savo asmeninius duomenis ir kontaktus. Pakeitę informaciją ir norėdami ją išsaugoti, spauskite saugoti. Kairėje lango pusėje esančioje meniu juostoje galite peržiūrėti gautas žinutes, perskaityti naujienas, pateikti pirkimo ar pardavimo pavedimus bei surasti įvykdytų pavedimų bei sandorių sąrašą. Jūsų patogumui kairėje meniu juostoje pateikiamos nuorodos į MP pensijų fondus ir apsikeitimo finansiniais instrumentais swap kontraktus. Baigę darbą, spauskite atsijungti.